Sėdžiu prie šių nuostabių vargonų. Tai yra pirmą kartą savo gyvenime. Neteko sėdėti ir neteko dar šiais vargonais groti. Tad dabar pasistengsiu jums pagroti, galbūt man ir išeis. Pagrosiu savo kūrybos pjesę, galima sakyti taip, giesime palaiminimas. Paklausykite. Nes čia viskas priklausys mano, ar aš būsiu vargonininkas, ar nebūsiu vargonininku, o labai norėčiau, nes buvo tėtuko svajonė ir mano svajonė tapti vargonininku. Dabar viskas priklausys nuo šios dienos. Ačiū. Paklausykit. Thank you.
Vyto Kruste, Mečislovą, giminės mirusius, Albertą, Anelę, Juozą, Antaną, prašydami Dievą, kad suteiktų jiems amžiną džiaugsmą, širdies ir ramybę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, esi šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Nuo pražūties amžinosios.
Tesidžiaugia dangus, tiek krikštoje ir žemėje, nes mūsų Viešpats ateis, pasigailės savo vargdienių. Brangus broliai seserys Kristuje, susirinkome vakar šventąsias mišias, diena po dienos atėjome Kalėdų šventės, Kristaus gimimo iškilmių, ypatingai šioje šventųjų mišių aukoje, rinkinės bendroje maldoje melsdamiesi, už gyvuosius ir mirusiuosius, savo maldose, aukotos intencija padėka Dievui, į mergelį Marijai už suteiktas malones, sveikatą, Juzei, toliau prašome Dievo palaimos, prisiminsime brangius mirusiuosius, už kurios melsimės, šią šventųjų mišių aukoje, tai už Stanislovą, kurį Viešpats pasišaukė prieš vieną mėnesį, Antaną, Stanislavą, Vytautą prieš 7 dienas, Stepą prieš 5 metų, Mečislovą prieš 25 metus ir giminės mirusiuosius, Albertą, Anelę prieš 19 metų, Juozą ir Antaną. Mes padėdami 6 mišias, tėvoje prisiminkime savo klaidas, kasdieninės nuodėmės ir melskime Dievą atleidimo. Siųstas gydyti nuodėmės sužeistų širdžių, Viešpatie pasigailėk. Atėjau į atgailą nusidėjėlių, Kristau pasigailėk. Įžengęs pas tėvą mūsų užtarti, Viešpatie pasigailėk. Te pasigailė mūsų senelis Dievas ir bet leidžia mums nuodėmes, kad ir aš širdimi dalyvautume šioje šventoje aukoje. Melskimės. Dieve žmogaus prigimties kūrėjų ir atpirkėjų, tu panorėjai, kad tavęs žodis taptų kūnu, amžinai nepavestos mergelės mišiuose. Išgirs mūsų maldas, kad mūsų brolių tapęs vienatinis tavo sūnus, padarytų mūsų savo tėvystės dalininkais. Jis būdamas Dievas su tavimi iš šventąją dvasę, gyvena viešpatauja amžius. Susėdi išklausykime šventą raštą skaitymą. Iš pradžios knygos. Jokūbas pašaukė savo sūnus ir tarė. Suikite ir klausykite Jokūbo sūnus. Klausykite savo tėvų Izraelio. Judai, tave džiaugsmingai sveikins tavo brolį. Tu savo ranką laikys ant savo priešų sprando. Tau lemsis tavo tėvo sūnus. Judas, tai jaunas kriutukas, iškilsi sūnų per žygį dėl grobio. Pritūks ir tikosi kaip liūtas, kaip liūtė, ir kas gi išdrįstų ją nuvainyti. Niekad iš Judo nebus atimtas skeptras, valdovas dano jo kojų, kurį tasai neteis, kuriam jį ten, kuriam turtų paklusnumas priklauso. Tai Dievo šaukimas. Dėkojame Dievui. Tegu mano siela Viešpatį šlovina. Tegu mano siela Viešpatį šlovina. Tegu mano siela Viešpatį šlovina. Ir visa, kas yra manyje, te garbina jo šventąjį vardą. Lai mano siela Viešpatį šlovina. Lai neužmiršta, kiek jis man gero padarė. Tegu mano siela Viešpatį šlovina. Jis man visas kaltes dovanoja, gydo visas mano silpnybės. Nuo pražūties gelbi mano gyvybę. Gaili manęs ir puošė manęs savo malonę.
tegu mano siela viešpatį šlovina. Viešpats švelnus maloningas, neskuba rūstaut yra pilnas gerumo. Ne pagal mūsų kalitybės mums moka, nebaudžia mūsų, kiek verti esam. Tegu mano siela viešpatį šlovina. Ateis ir išgelbės savo tautą, laimingas, kas pasirengęs jį pasitikti. Aleluja, aleluja, aleluja. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzaus Kristaus, Dovydo sūnaus, Abraomo sūnaus, kilmės knyga. Abraomui gimė Izaokas, Izaokui gimė Jokūbas, Jokūbui gimė Judas ir jo broliai. Judu gimė Faresas ir Zara iš Tamaros. Faresu gimė Esuromas. Esuromo gimė Aramas. Aramo gimė Aminadabas. Aminadabui gimė Naasonas. Naasonu gimė Salmonas. Salmonu gimė Boozas iš Rahabos. Boozu gimė Judedas iš Rutos. Judedui gimė Jesė. Jesė gimė karalius Dovydas. Dovydu gimė Saliamonas iš Ūrijo žmonos. Saliamonu gimė Roboamas. Roboamu gimė Abijas. Abijui gimė Asafas. Asafui gimė Juozapatas. Juozapatui gimė Joramas. Joramui gimė Ozijas. Ozijui gimė Jotamas. Jotamui gimė Achazas. Achazui gimė Ezekijas. Ezekijui gimė Manasas. Manasui gimė Amonas. Amonui gimė Jozijas. Jozijui gimė Jekonijas ir jo broliai ištrėmimo į Babiloniją laikais. Po ištrėmimo į Babiloniją Jekonijui gimė Salatielis. Salatielui gimė Zorobabelis. Zorobabeliui gimė Abijudas. Abijudui gimė Aliakimas. Aliakimui gimė Azoras. Azorui gimė Sadokas. Sadokui gimė Akimas. Akimui gimė Elijudas. Elijudui gimė Eleazaras. Eleazarui gimė Matanas. Matanui gimė Jokūbas. Jokūbui gimė Juozapas, vyras Marijos, iš kurios gimė Jėzus, vadinamas Kristumi Mesiju. Taigi nuo Abraomo iki Dovydo iš viso 14 kartų, nuo Dovydo ištrėmimo Babiloniją 14 kartų, ir nuo ištrėmimo į Babiloniją iki Kristaus 14 kartų. Girdėjote viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai tepanaikina mūsų klaidas. Brangiai, šiandien mes skaitome Jėzaus Kristaus kilmės knygą, daugybė vardų išvardintą. Prisimenus šią Evangelijos vietą šiandieną, mano mintis krypsta į rugsėjo 8 dieną, kada minime švenčiausios mergelės Marijos gimimą, vyksta Šiluvoje atlaidai. Būtent per Marijos gimimo dieną
yra skaitoma šią Evangelijos ištrauką. Iš tikrųjų, šiandien sustokime ties pačia Marija, ties to, kas įvyks jos gyvenime, ir žvelgiame į Kristaus kilmės knygą, kiek nežinomų vardų vardymas, gali mums pasirodyti labai nuobodus, bet kai gale išnyra Jėzaus vardas, šita vardų litanija kažkaip tampa mums jau svarbi. Genealogija arba giminės medis yra kiekvienam žmogui labai svarbus dalykas. Ji padeda prisiminti mūsų protėvius, jų asmenybių gerąsias savybes, gyvenimo pavyzdžius ir visą giminės paveldą. Klausantis ilgo rytietiškų vardų sąrašo, kyla klausimas, kodėl jie yra išvardyjami, ką mums duoda į Jėzaus genealogiją. Būtent Evangelija pagal Matą, kitaip sakant, geroji naujiena, pradedama sausu ir monotonišku vardų sąrašu. Gali atrodyti net keista, nes kokią gerą žinę įmanoma paskelbti, tarsi skaitant telefonų knygą. Vis dėlto, net ir šiuose šešiuose ir atrodytų mažai informacijos teikiančiose eilutėse, slypi pati svarbiausia ir jaudinanti mums žinia, kad Dievas įėjo į mūsų istoriją ne kaip praeivis, bet tapo vienu iš mūsų. Nors pats žmogus nori tapti Dievu šiame pasaulyje, ši pagunda pastovėti visą žmonių kartas ir šiandien įgaudama vis naujas formas. Po Adomo gundymo sekė Babelio bokšto istorija, o paskui žmonės susidurs ir su politine, ir ekonomine, technikos pažanga, raginančia atsisakyti Dievo. Taigi visuomet egzistuoja rizika, kad net pačius kilniausius ir švenčiausius dalykus gali sugriauti žmogiškos ambicijos ir egoizmas. Tas nelemtas gundytojo šnabždesys, jūs būsite kaip tėvai ir dabar šliaužia mūsų gatvėmis, nejučiomis įsibraudamas į širdis ir griaudamas sielos ramybę. Tai sena istorija ir todėl būtinai reikėjo gražinti žmogui jo tikrai pilnumą ir didybę. Todėl ilgas vardų sąrašas, kuriame persidina didybė iš žmogaus mėgų.